Sveiki visi, Virginijos ir tęsiam mūsų keturių prieštaravimų temą. Šiandien yra jau trečiasis, tai yra prieš paskutinis prieštaravimas, su kuriuo štai mes susidurim dažniausiai, kai bendravime su žmonėmis, kai kviečiame juos prisijungti į Evgenijaus Černį išmokymus. Ir tiesiog yra dar du video, kuriuos galite rasti YouTube paskyroje, Evgenijos YouTube paskyroje, ten yra jie gražiai sutvarkyti, paruošti, galite persižiūrėti, manau tikrai jums patiks jo atsakymai. Taigi, tvarko, Evgenijus jau jungiasi, o aš tai jau pasiruošęs skaityti trečiąjį prieštaravimą. Taip, labas Evgenijau. Labas Virginijau, labas visi, kas mane matys. Kaip matausi, kaip girdit mane? Gerai, viskas čiki, viskas kaip ir. Taip. Tvarko, Evgenijau, kągi, judėkim tolyn irgi. Prieštaravimas. Man viskas kaip ir patinka jūsų mokymas. Daug įdomių minčių, nes aš iešku kaip tik tokios informacijos, kaip save realizuoti, pagerinti gyvenimą. Bet mokymams aš ar nepasiruošusi, ar tai dar kažkas man yra, man kol kas užtenka tiek informacijos, kiek gaunu nemokamai. Tad dabar aš nepasiruošusi teikti į Evgenijos mokymus. Nu, čia geras prieštaravimas. Ką galima atsakyti man į jį? Neteikit. Kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų aš jūs myliu ir šiam atveju aš nematau, kad reikėtų ateiti. Žmogus žiūri, stebi. Jis nepasakoja jokios problemos. Jam yra gerai, kaip yra. O tokių žmonių yra daugybė. Ir kol jam nebus prasta, kol jis nesupras, kad jis gali daugiau, gali būti daugiau laimingas, gali daugiau pasiekti, atnešti daugiau naudų žmonėm, daugiau išjausti meilės, susipažinti, keliauti, kurti, daryti, veikti, kol jis nepanorės viduje, tol aš niekada neskatinsiu žmogaus daryti. Aš niekada nesakysiu, tu gali daugiau. Aš niekada nesakysiu ir nesakau, kad davai, varyk, fainai, jėga, aš jau sumotyvuosiu. Ne. Jūs patys turit aiškiai suvokti. Du dalykus. Pirmas. Jūs turit problemų ir jūs norite spręsti jas. Tam aš esu. Antras. Jūs turit tikslų ir norit juos pasiekti. Tam aš esu. Visiems kitiem. Kaifokit. Gyvenkit. Viskas, Virginija, aš atsakiau. Lėkiu. Iki.